Sveiki, mylėjai! Šiandien esu prie gamyklos, kurioje gimsta karkasiniai namai. Vladislavas mums pasiruošęs papasakoti plačiau apie čia vykstančius procesus. Eime kartu pasižvalgyti. Pats namas, karkasas surinkamas yra sausai. Nėra jokių atmosferos poveikio, ne? Tai faktiškai pati konstrukcija negali būti pažeista. Kad šita technologija leidžia gaminti bet kokio sudėtingumo namą. Olegai, ir jūsų namas irgi Iš šitoj gamyklai surinktas? Taip, turiu tokį namą, nesenai surinkau, kviečiu į svečius. Jūs savo nuomonę pasakykite apie karkasinius namus, kodėl vertėtų juos rinktis ir kas jums yra juose kokybė? Vladislavai, labai dėkoju, kad pasikvietei mūsų antrą kartą pakalbėti apie karkasinius namus. Šiandien mes esame gamykloje ir matau įvairiausių procesų. Gal gali mums papasakoti, kas užtikrina tvarumą ir kokybę? Norėjau parodyti, kaip ta kokybė išgaunama. Tai tarkim, čia matom medieną, jinai yra sausa ir kaip ir sakiau, mano laidoje yra švediška ir čia viskas matosi, kad pats namas, karkasas surinkamas yra sausai. Aš įsivaizdavau, kad mes kai atvyksim į gamyklą, čia bus purvas, čia bus dulkės, net suabejojau, ką aš čia apsirengiau. Galvoju, reikės persirinkti ir prašyti tavęs kažkokiu tai apdarų. Bet čia švaru, nėra dulkių, mes galim laisvai vaikščioti. Ar tai ir statybose atsispindi? Šiaip, tai vėl tai yra procesas, po kiekvieno etapo, po kiekvienos pamainos viskas yra sutvarkoma ir tai yra įmonės arba tos gamyklos kultūra. Tai ta visuma jinai ir padaro būtent tą sieną arba tą visą galiausiai tą namą tokį kokybišką ir tokį unikalų. Būtent per kokybės prizmę, per tvarumo prizmę, per ekologijos prizmę. Kalbant apie kokybę, pavyzdžiui, santvarų surinkimas. Galima viską pjaustyti rankytėm, dėlioti su kampukais, kaip anksčiau darė, ant stelažo. Žmogus matuoja ir kažkaip ta santvara tikrai gaunasi kokybiška. Čia mes matom lazerį, kuris piešia linijas tiksliai ir rodo, kur tiksliai kas turi būti, kur kokia lentutė turi atsistoti. Toliau žmogus, matom, surenka, sukala ir viskas gaunasi vėl. Tiksliai. Malonu, kad šiandien yra ir gamyklos generalinis direktorius. Sveiki, Olegai. Labą dieną. Papasakot jūs iš savo lūpų, kaip vyksta procesai, nuo ko viskas prasideda. Pirmas procesas tai yra konstravimas. Kada mes gauname iš kliento jo projektą, mūsų konstruktoriai sudėlioja visą namą į elementus ir tie elementai yra projektuojami, skaičiuojami statiniai skaičiavimai, skaičiuojame konstruktyvo visos galimybės, ant kiek namas tvirtas, tvarus ir taip toliau. Kiekvienas namas susideda iš pagrindinių trijų dalių. Tai yra sienos skydos, perdangos skydos ir stogo skydos. Arba vietoj stogo gali būti santvaros. Jūs savo nuomonę pasakykite apie karkasinius namus. Kodėl vertėtų juos rinktis ir kas jums yra juose kokybė? Iš tikrųjų, galbūt vieną komentarą norėjau pasakyti, kad mūsų gamykla gamina pagrindę skydinius namus. Aišku, mes galime gaminti ir karkasinius. Skydas nuo karkaso skiriasi tame, kad yra pagaminti jau elementai sienų, skydas, perdangų ir stogo. Ir surinkimas tokio namo yra žymiai greitesnis, kokybiškesnis pačioj statybo aikštelė. O dėl pačių privalumų, tai pirmoje eilėje turbūt sakyčiau, tai yra kokybė, antroje vietoje tai yra greitis, trečioje vietoje ekologiškumas, mikroklimatas, čia yra gyvas kvėpuojantis namas. Su mūru jo tikrai nepalyginsi, kas gyveno tokiame name ir pabandė gyventi, tikrai į mūrą nesugrįž. Ketvirtas dalykas tai yra atsakomybė vienose rankose, tau nereikia dirbti su krūva subrangovo, vienas rangovas padaro viską vietoje ir plus visi garantiniai įsipareigojimai. Olegai, ir jūsų namas irgi Iš šitoj tikrųjų, gamyklai surinktas? Taip, turiu tokį namą, nesenai surinkau, kviečiu į svečius, galiu parodyti. Ir iš tikrųjų geriausias būdas ne tik gamyklai pasižiūrėti, kaip tai gimsta, bet kaip atrodo gyvai tas produktas. Dar norėčiau pabrėžti, kuo mes skiriamės nuo daug mūsų partnerių. Tame, kad mes turime daug automatizuotos įrangos, kaip minėjau, tai brandas Weiman.
čia vokiškas gamintojas, jeigu lyginti su automobilis, tai čia turbūt Mercedesų Bentley lygio, kas susijęs su šitą technologiją, tai žino, kas tai yra Weimann ir iš karto tai yra kokybės ženklas. Dar svarbu, gamykloje skydai surinkami maksimaliai užbaigti. Jeigu čia pasižiūrėti šitą skydą, tai čia yra jau išorinė dailylentė, sudėti langai ir durys. Ir šitas etapas žymiai pagreitina surinkimą ir montavimą namo statybo aikštelėje. Apie supjovimo stakles jau išgirdau tam ceche. Papasakokit, kaip surenkamas skydas. Šitas procesas pilnai automatizuotas. Į šitas staklės ateina toksai brėžinys. Operatoriui yra parodoma, kokias lentos reikia, kokio eiliškumo dėti. Ir automatas suspaudžia ir sukala pilnai tą skydą. Ta skyda susirenka 2-3 minutės ir važiuoja toliau. Taip atrodo surinktas tas sukaltas skydas, jūs galite pasižiūrėti jo tvirtumą, kokybę. Iš tikrųjų, visus kviečiame atvažiuoti į gamyklą, pačiupinėti patį skydą, suprasit tikrai, kas tai yra kokybė. Čia yra etapas, kur yra pučiama vata. Mes apart standartinius vatos naudojame dar ir purškiamą vatą. Tai yra aukštesnės kokybės, sakysim, sprendimas ir pagerino kokybę ir pagaminimo skydo greitį. Tai yra specialus tiltas, kuris tvirtina paskutinius sluoksnius, tai arba OSB plokštę, gipso plokštę prie pačio skydo. Jisai jį tvirtina, apipjausto, išgręžia, kur reikia skyles ir frezuoja. Ir po šito etapo skydas praktiškai važiuoja gatavas į sandėliavimo vietas. Tai Vladislavai, aš taip paprastai paklausiu, jeigu aš jau noriu to skydinio namo, nuo ko man pradėti, kam skambinti, į ką kreiptis? Visų pirma, pradėti reikia nuo projektavimo, ne? Pradžiai turim turėti projektą. Neturim projekto, kreipiamės pas mus, ne? Pradedam projektuoti, projektuojant jau projektuojam namą taip, kad jisai būtų skydinis karkasinis. Jeigu turim projektą, turim statybos leidimą, vėl kreipiamės pas mus, mes žiūrim, patikrinam, ant kiek jis yra, ne ant tiek, kad ant kiek jis yra, ką reikia padaryti, kad tą namą būtų galima padaryti skydinį, ne? Tai kaip susitvarkyti dokumentus, kad jį būtų galima pasistatyti kaip skydinį namą. Ok, o skambinti, jeigu turiu ar neturiu projektą, galiu tau? Taip, galima man bet kada. Patys girdėjote, susiekite su Capital Architects vadovo Vladislavo ir tikrai pastatysim patį įmantriausią, įdomiausią pastatą, statinį, kokį tik pageidaujate. Nestandartinė diena gamykloje. Aš kupinu įspūdžių. O jums, mielieji, siūlau susisiekti su Vladislavu ir aptarti savo būsimų namų viziją. Kontaktai komentaruose.